Tai yra nemažas rinkinys Jungtinių valstybių tarnyboms pateiktų pranešimų apie įtartinas finansinės operacijas. Tai yra standartinė forma, kurią JAV finansų institucijos teikia būtent tai institucijai, kurios pagrindinė atsakomybė yra pinigų plovimo prevencija. Tai yra iš esmės glausti raportai, kuriuose aprašoma, koks subjektas yra įtariamas galbūt nešvariomis finansinėmis operacijomis, kokia yra operacijų esmė, kas yra lėšų siuntėjai, kas yra lėšų gavėjai ir taip toliau. Pats dokumentas, pats pranešimas savaime apie įtartinas operacijas dar nereiškia, kad tos operacijos yra kuo nors nusikalstamos. Bet tiesiog tai yra bankų atitikties pareigūnų arba pinigų plovimo prevencijos pareigūnų pastebėti sandoriai, kurie gali kelti tam tikrą pinigų plovimo pavojų. Ar jie yra vieši? Apskritai, ar vis dėlto tarptautiniai žurnalistai ir tu tarp jų, jūs gavot kažkaip kitaip šituos dokumentus? Jie nėra vieši. Ir beje, Lietuvos finansų įstaigos irgi yra įpareigotos panašios formos dokumentus teikti, tarkim, FNTT, tai lygiai taip pat FNTT dokumentai, FNTT gaunami pranešimai apie įtartinas operacijas irgi nėra vieši. Kam dėl šitų paviešintų dokumentų dabar turėtų būti gėda Lietuvoje? Lietuvoje, nežinau ar gėda ar negėda, bet tam tikros moralinės dilemos galbūt turėtų iškilt didžiausiai Lietuvos įmonė, tai yra Orlen Lietuva ir Kęstučiui Verslovui, kuris jau 30 metų vykdo prekybą su postsovietinėmis šalimis. Atsiprašau, neteisingai sukirčiavau, ponas Kęstutis sakė, kad jo pavardė turi būti skaičiuojama Verslovas. Tai atsiprašau. Pakalbėkime visų pirma apie Orlen tuomet, Šarūnai. Orlen prekiavo su didžiausia Padniestrės, nepripažinto Respublikos Padniestrės firma ir ten siuntė naftą, ar ne, perdirbtus produktus. Na, iš paties dokumento mes žinom operacijų turinį. Mes žinom, kad vienas iš Jungtinių valstijų bankų pateikė pranešimą apie įtartinas operacijas ir pranešimo pagrindas buvo būtent lėšų siuntėjas, negavėjas. Lėšų siuntėjas buvo korporacija Šerif. O ta korporacija, iš esmės, anot ekspertų, ji valdo Padniestrę visom įmanomam prasmėm. Ji valdo politiką, ji valdo ekonomiką, ji valdo žiniasklaidą, net stipriausias Padniestrės ir apskritai Moldovos futbolo klubas priklauso Šerifui. Taigi ta korporacija siuntė 12-15 metų periodu, 14 perlaidų Orlen Lietuva ir tai buvo bendra suma kiek daugiau negu 4 milijonai dolerių. Bet sprendžiant iš to, kas yra prieinama, pavyzdžiui, tos pačios korporacijos Šerif svetainėje, tai panašu, kad operacijų apimtis buvo gerokai didesnė, nes Orlen Lietuva ten, kad ir su senu pavadinimu, yra nurodoma tarp pagrindinių tiekėjų Šerifo korporacijos. Ką tai reiškia? Ar tai reiškia, kad dalis tų perdirbtų naftos produktų iš Orlen Lietuva ten tapo tiesiog kontrabanda? Yra tokia tikimybė, nes korporacija Šerif, ji turi tokią labai specifinę reputaciją. Čia reikėtų šiek tiek įvesti kontekstą, kas yra Moldova ir kas yra Padniestrė. Tai Padniestrė jau 30 metų yra valstybė pati savo, nes pasaulis jas nepripažįsta. Ir ta valstybė pati savo, didelė dalim kontroliuojama šitos korporacijos, ilgą laiką turėjo, galima sakyti, autonominę sieną. Vienintelė išorinė siena, neskaitant Moldovos, Padniestrėje yra siena su Ukraina. Ir būtent per tą sieną su Ukraina ilgą laiką plaukė milžiniški kiekiai įvairių krovinių. Tie kroviniai didelė dalimi keliavo Šerifui. Ir tie kroviniai, kirsdami sieną separatistų kontroliuojamoje teritorijoje, jie pirmiausiai apsieidavo be tokio dalyko, kaip, tarkim, muitai, akcizai į Moldovos biudžetą, tai, kas plaukė į Padniestrę per Ukrainos sieną, Moldova ten praktiškai negalėjo surinkti nei cento. Ir tai tęsiasi dešimtmečius. Ar Orlen Lenkijoje ir Orlen Lietuva žinojo apie tai? Na, kad Orlen Lietuva žinojo, tai manau neabejotina, nes be sutarčių tokie mokėjimai paprastai nevykdomi. Bet kad dalis tų produktų gali tapti nelegaliais ten? Na, vėlgi, aš manau, kad Orlen Lietuva yra tikrai pakankamai didelė ir rimta įmonė, kad turėtų savo atitikties ar pinigų plovimo prevencijos pareigūnus, kurie tikrintų tam tikrus klientus. Šiuo atveju korporacija Šerif, na, jinai turi šlovę, kuri sklinda gerokai toliau negu Padniestrės sieną. Ši korporacija turi labai įdomią reputaciją ir tikrai nesunku susirasti tą informaciją. Aš nežinau, ar jie žinojo, ar žinojo Mažeikiuose, ar žinojo Lenkijoje. Aš šiuos klausimus Orlen Lietuvai uždaviau, atsakymų laukia iki šiol. Kas yra Kęstutis Verslovas ir su kuo jis prekiavo taip pat Padniestrėje?
Kęstutis Verslovas yra verslininkas, kuris savo įmonę prekybos namus Transis įsteigė beveik prieš 30 metų, jeigu neklystu. Ir jau tada, kaip buvo minima pranešimuose žiniasklaidoje, jis šitą verslą įkūrė su mintimi aprūpinti maisto produktais buvusias Sovietų Sąjungos valstybės. Ir jis beje savo puslapyje, Transis puslapyje nurodo, kad Moldova yra viena iš šalių, kur yra eksportuojamas cukrus. Bet jeigu pasižiūrėsim oficialią tarptautinės prekybos statistiką, tai Moldovos deklaruojamas cukraus importas iš Lietuvos yra praktiškai nulinis. Ir čia eina kalba apie tuos pačius 12-15 metus, kada vėlgi buvo pateiktas apie pranešimas apie įtartinas operacijas korporacijos Šerif. Ir tada pono Verslovo atsiprašau, įmonė gavo 1,7 milijono dolerių. Už ką neaišku, bet iš tų produktų, kuriais prekiauja įmonė Transis, mes reikšmingą eksportą iš Lietuvos pusės matome tik tai cukrus. Cukrus? Taip, ir cukrus yra iš tikrųjų labai įdomus produktas, kas liečia Moldovą. Nes Moldova turi nusistovėjusią tradiciją smarkiai proteguoti savo cukraus gamintojus. Ir viena išraiškų, kaip tai buvo daroma, tai buvo milžiniškas muitas įvežamam cukrui iš kitų valstybių. 75%. Beveik dvigubai. Okay. Taigi, norint eksportuoti cukrų į Moldovą, reikėjo susitaikyti, kad tas, kas tą cukrų ten pardavinės, turės smarkiai susimokėti, kas, aišku, mažina produkto konkurencingumą. Bet jeigu grįžtam prie Padniestrės ir Ukrainos sienos, kur Moldova praktiškai neturėjo jokios kontrolės, ten įvežtas cukrus Moldovos muitais neapmokestinamas. Ir kalbėjausi su ekspertu iš Moldovos, su vietos cukraus gamintojų asociacijos vadovu, tai tais laikais, kai vyko šita prekyba, tikėtina cukrumi, tais laikais 2/3 Moldovos rinkoje parduodamo cukraus rinkos dalyvių vertinimu buvo kontrabanda iš Padniestrės. Tai reiškia, kad cukrus iš Lietuvos tapdavo kontrabanda Moldovoje? Ar iš Lietuvos, aš beje klausiau, bet bėda ta, kad cukraus tapatybė, jeigu galima taip išsireikšti, labai sunku nustatyti. Nes kaip ta kontrabanda vyko, tai beje pirmiausia per turgavietės. Čia turėkim omeny tokį kontekstą, kad Moldova yra viena vargingiausių Europos valstybių. Dėl to turgus, šešėlinė prekyba, dideli kiekiai grynųjų, tai yra Moldovoje normalu. Ir, kaip pasakojo mano pašnekovas iš Moldovos, Aleksandras Kosas, tai vyko, sakyčiau, netgi taip, kaip mums atrodo sunkiai suvokiama, va dabar, kai mes esam Lietuva. Na, o Lietuva Moldovai tai yra kažkas panašaus kaip Lietuvai Švedija, pažengusi valstybė. Tai cukrus į Moldovos rinką buvo gabenamas bet kaip, paslepiant kilmę, pakeičiant pakuotę, cukrus buvo pardavinėjamas maišeliuose nuo grikių ar apskritai plastikiniuose maišeliuose tiesiog. Taigi, kai buvo vykdomi reidai, kai buvo randamos tonos neapskaityto cukraus be jokių įsigijimo dokumentų, iš kur, iš kokios šalies tas cukrus buvo nežinoma. Bet, kaip sakė tas pats ekspertas iš Moldovos, tie Lietuvos deklaruoti kiekiai, jeigu neklystu, 13-14 metais, jie būtų patenkinę pusę visos paklausos Padniestrėje. Taigi yra nemaža rizika, kad tas lietuviškas cukrus ar iš kitos šalies Lietuvai nupirktas ir perparduotas į Moldovą cukrus irgi tapo kontrabandai iš Padniestrės į Moldovą. Labai įdomu, Šarūnai, mūsų laikas beveik baigėsi, bet dėl FinCEN dokumentų gėda ne tik verslininkams ar įmonėms Lietuvoje, didieji pasaulio bankai yra įkliuvę, nes aišku, kaip Vladimirui Putinui artimėjo bendražygiai išvengdavo sankcijų ir panašiai, ką rodo šitie dokumentai? Na, iš savo perspektyvos galiu pasakyti, kad šiek tiek netgi nuliūdau paskaitęs kai kuriuos pranešimus apie įtartinas operacijas. Nes buvo tikrai ne vienas ir ne du tokie atvejai, kai bankai pranešimą apie įtartinas operacijas pateikė keletas metų po fakto. Tada, kai pasirodo žurnalistų pranešimai, kad viena ar kita, tarkim, offshore'inė įmonė yra susijusi su politiku iš Rusijos. Tai reiškia, kad tuo metu, kai operacijos vyko, jos praslydo nepastebėtos. Ir būtent tas atidumo galbūt trūkumas, kruopštumo trūkumas, manau, kad yra didžiausia problema, kurią šitas tyrimas atskleidė. Nes ta kontrolė, ji yra nepakankama. Jeigu ji būtų pakankama, didelė dalis tų pinigų būtų sustabdyta laiku. Ar dar bus kas nors iš Lietuvos, lietuviškas elementas FinCEN dokumentuose? Šiuo metu tebedirbame prie poros galimų istorijų, dar šiek tiek anksti anonsuoti.